Vai, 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 vai
Norvegų menininkės Mirandos Bjotger paroda, kurioje labai gražiai susipina menas ir mokslas. Ir dėl to kilo mintis, kad galima suruošti tokią edukacinę programą, kuri būtų įdomi ne tik tai tiems, kurie domisi dailę. Žodžiu, galima naudoti dailės kūrinį įvairiems dalykams aiškintis. Labai įvairiems, kadangi jis savyje talpina daug dalykų. Ir dėl to labai smagu, kad mokyklos imtų naudoti muziejų, mokytis ne tik tai dalykų susijusių su daile, bet ir apskritai įvairiems dalykams. Dėl to mes sukvietėme moksleivius ir jie čia gali tiek susipažinti su pačia paroda, tada gali dekoruoti aitvarą, panaudodami įvairius Lietuvos nykstančius gyvūnus ir augalus, arba šiaip įdomus augalus ir gyvūnus. Ir tada pabandyti tą aitvarą pakelti į dangų. Tokia yra idėja. Apžiūrėti parodą ir išmokti pasidaryti aitvarą ir jį dekoruoti. Bye.
čia užsiimam meno. Matot, kokius unikalius aitorų didelius darom. Aš juos padarau, o vaikai juos nupaišo. Ir jie gana sėkmingai išeina. Yeah.